Ne, nu, tai ta prasme, realiai tai jie gaišta ir savo ir tavo laiką. Iš tikrųjų. Ir jos, ne, aš nepasirašysiu. Nu, iš tikrųjų, ta prasme, aš jau neprivalau. Nu. Ne, aš kažkoks skirtis. Thank you.
atrodo, kad netinka. Jo, jo, man atrodo, kad netinka. O, ką, einu šitą. O, tu esi. Jo, sėkšiu. Žaidėm, jo, šiandien. Jei, dešimt atvūna. Na, tai paskui dažinės. Laidą galim kirkti, jeigu knygos įvartų. Aš tu pačiuoju. Kaip aš jūs visą laiką, kai tu turi mūsų reikalą. Tai paprasmenu, tai pas paprasčiausias. O šiaip iš principo tikrai švarus jisai viduje, ten ta prasme gražiai atrodo. Ne, bet rimtai, ta prasme, atsidarė ne keista, buvo visiškai natraliai nadinkinio, buvo visiškai. Pats pats angliukas, jame kas yra įdomiausiai laidas iš vienų, kai šokinėje pranaikys. Ta prasme, tai va yra kažkaip visi, ten šiek realiai nežinau, gal numes pas buvo, kažkas va, ta prasme, lakoto galėjo būti smūgio, nes... Nes dažniausiai laidas, kada iššoka, tai jau kai ten sudega angliukai ten, nu, ta prasme, kai jau visai viskas buvo. O tai nu, ne, penkių neturėtų. Tai va, dėl to ten pat įdomiai, ta prasme. Tai dabar matau 90 metų. Vokalai, tai buvo praeitą savaitę, ne visi turtingi, visi po 50 metų. Jo, jo. No. Ne, tai buvo. 500 šimtų galima atsakyti, kad jie neprieš. Išėjusius. Jo, bet tai nesąmonė, bet kur. Žmogaus alga. Jo, jo. Kur tokį paimsi padirbtą? Nu. Mėnesį uždykas? Nu. Eina saunas. Iki 24 mm.